Sveiki, dabar yra pirmadienis kovo 5 diena, vakaras. Šiek tiek parodysiu, kas pas mus čia su tais orais darosi ir kodėl taip yra. Šitas sukūris, kuris dabar sukosi Vokietijos pasaulyje, jisai sukosi daugiau tarp Prancūzijos ir Anglijos. Dabar jį laiko šitoje vietoje. Aš sakau laiko. Turime, kad tai daroma dirbtinai. Tol, kol neteis va šitas visas šlamštas iš Atlanto. Paskui, kai jis ateis, šitas sukūris gal bus nustumtas kažkur tai link Lietuvos. Čia visur danguje yra lėktuvų paliktos srutos, tai ką lėktuvai išpuškė. Ir keletą dalykų turi parodysiu. Va štai juosta, kuri palikta danguje. Šitie visi dalykai ateina iš ramio vandenyno, kada lėktuvai skrenda iš Amerikos į Europos žemyną. Dažniausiai į Londoną, daug skrydžių į pačią Europą, labai daug skrydžių per ramąjį vandenyną. Ir paskui visą šitą juostą atstumimą šį čia į Europą, į Rusuką. Dabar tas sukūris suksis tol, kol reikės laikyti debesis, kol neateis šitie debesis sukurti. Šia yra natūralus oras, natūralus debesis, o čia yra chemtrailai, lėktuvo sukurti. Ir jie, kada išbrinksta, ištinsi, išsiplečia, kaip ir ši čia, kurie ateina į šiaurę, į Estiją, susisuka. Taip pat jie ateis ir pas mumis, todėl mes turim šiek tiek prastesnius orus. Laimė, aišku, Vokietijoje tarp Frankfurto ir Kiolno ir prie Frankfurto yra keletas dalykėlių, kurie šiek tiek biškiai prilaiko šitos reikalus. Tai va tiek, mūsų padėtis nepavydėtina, bet kažką galima kartu bendrom jėgom daryti. Dar kartą parodau, va juostelė eina, va iš tokių juostelių ir susidaro šitie vat pūkiniai nešvarus debesis ir paskiau jie pasiverčia dar pakeliavo kiek į mūsų pusę, per tą laiką jie dar daugiau pasidaugina ir pasidaro lietaus tamsus juodi bjaurus debesis. Tai va tokie orai laukia mumis artimiausiomis dienomis, bet viskas bus gerai. Sėkmės visiems.